reikia būti pionieriais. O mes jaučiam tą svarbumą, kad vis dėlto turim ką pasakyti pasauliui. Tiek Vaidotas, tiek grupė, jie yra atviri iššūkiams ir jau mes iš karto žinom, kad šitas klipas bus kitoks ir jie yra, ta prasme, tie žmonės, kurie nebijo iššūkių. Su Saulium dirbom ir ties diskotek jau. Nes jis mano ne vien režisierius, bet ir draugas ir kažkaip jam ta daina užkibo, jam patiko. Kodėl buvo sugalvotas One Take'as, kur galima padaryti daug sustojimų? Paklauskite to režisieriaus. Šią idėją nufilmuoti vienu dubliu mes kartu sugalvojame su klipo operatorium Vytautu Katkum, nes tai yra įspūdingai tinkanti forma papasakoti tam tikrus dalykus kaip vieną meno kūrinį. Tame ir buvo žavesio. Atrodo viskas paprasta, bet kai atsimeni, kai reikėjo padaryti, ne, tai reikėjo... Buvo reikalų. Dekoracija visgi judanti, nes mes kai pradedam nuo arkos, tada buvo 3 žmonės, kurie arką patraukė. Kadangi klipas nufilmuotas, tai vienu šūviu, vienu teiku. Oi, iš tikrųjų, ten buvo daug reikalų, nes paskui tuo metu, kai vyksta šokis, tuo metu yra pasiruošimas audinio nutraukimui. Mes tada turėjom staigiai po to šokio bėgti, persirengti baltai ir mes ten turėjom apie 30 sekundžių. Ten iš tikrųjų visą laiką aikštelėje bėgimas. Bent 10 valandų praleidom repetuodami, tai tuo metu nefilmavom, o paskui tik prasidėjo paspaudimas jau rekord. 12 valandinės pamainos filmavimo, tai visiškai norma. Bet kokia smulkmena stabdo viską. Apie 2 mėnesius tiesiog susitikinėjom ir vystėm idėją. Ir viskas prasidėjo nuo labai paprasto dalyko, kad mes radom mitą Pigmalioną apie skulptorių, kuris įsimylėjo savo skulptūrą ir mes pamatėm, kad šitas mitas yra labai gera šis, nuo ko mes norėtume atsispirti. Nes visas klipas eina mintis apie tai, kad reikia save pagauti ir savęs nesudėvinti, ir kitų nesudėvinti. Kas man buvo labai svarbu kaip režisieriui, tai paieškoti to Pigmaliono mito dabartiniam pasaulyje. Mes supratom, kad kiekvienas meno kūrinys yra savotiškai mitas. Ir kas buvo įdomu, kad mes paėmėm žymius pakankamai 7 meno kūrinius. Ir tai yra tarsi modernus spektaklis, kuris nutinka šiuolaikinių meno kūrinių galerijoje. Mes lokaciją patys sukūrėme. Tiesiog viskas yra ten sukurta Daumanto. Daugiausiai skaičiavimo, braižymo ir visko, tai tikrai reikėjo arkai, nes ten reikėjo pasidaryti, pirmiausia, visą dekoraciją judanti, tai reiškia turėjo būti stabili, jos viduje dar yra apšvietimas ir plus reikėjo viską tiksliai suskaičiuoti. Visa aplinka sukurta, visos arkos padarytos, visi paveikslai. Kolonos, kvadratai. Ir dar viską tai padaryti, kad viskas išsiardytų ir tilptų į sunkvežimį, pervežimui. Yra tiesiog inžinerinio šiek tiek skaičiavimo ir darimo. O Daumantas tai yra, auksarankis. Rinkome tuos meno kūrinius, kurie tikrai labai stipriai, kaip aš pasakyčiau, iššovė, atpažįstami, nes jie, reiškia, tikrai daugiausia sulaukia dėmesio pasaulyje. Pats įspūdingiausias tai turbūt buvo Munko šauksmo fonas paveikslo. Vien kaip iš arti pamatai, kaip jisai padarytas yra. Wow! Suradau aksomą, kuris turi tą tokį, būtent kaip tapytą atrodo. Mes galvom, kad jisai gal pertapys, gal kaip nors dar kitaip. Pasižiūri į tą visą ir galvoji. Jau čia galvoju, jau šitą reikia dėti į muziejų, žinai. Aš kaip režisierius norėjau sukurti šito klipų sapną, kuris nutinka tose meno kūriniuose. Ir meno kūriniai taip pat jie yra dieviški ir mes dažnai idealizuojame juos. Ir kas yra įdomu, kad būtent juose ir įvyksta ta daina, kuri skamba. Tie kūriniai jau laiko patikrinti, o mes juos tiesiog apvilkom į savo kūrinį. Tai jo turėtų išlaikyti laiko testą. Tai iš tikrųjų man labai patiko Malevičiaus Kvadrato scena, nes jinai yra įkvėpta ir visa mizanscena tokio šamaniško aukojimo šokis. Būtent Malevičiaus Kvadratas buvo tas kūrinys, kuris visiškai sukvestionavo visą meną.
kiekvienas iš šitų meno kūrinių turi tam tikrą santykį su Dievu. Ar tai yra su dieviškąja meile, ar tai yra su dievišku aukojimu, ar tai yra su dieviškom proporcijom, ar tai yra su dievišku seksualiniu įsilaisvinimu, kas yra baubo. Mitologinės būtybės vardas yra baubo. Aišku, mes ją norėjom pervadinti ir kartais galvojom, kad tai galėtų būti lietuviškai goda. Labai gražiai tokioj knygoje Bėgančios su vilkais ypatingai šneka apie baubo ir baubo yra feminizmo ir moteriško išsilaisvimo simbolis. Tai yra moters statula. Deivė, kuri neturi rankų, jinai yra, aš galiu pasakyti, bet tai yra puteveidė ir tai yra labai stiprus kūrinys. Po to prisijungia oranžiniai šokėjai gražus. Tai iš tikrųjų čia irgi simbolizuoja ten baubo, galimai pavirsta į kitą statulą ir aplinkui budistai šoka, vienuoliai, o ten yra Buda. Bet po to jinai vėl grįžta į savo baubo. Būtent Vaidoto santykis su baubo, tai yra su visiškai fiktyvia būtybė, tai ir parodo, kad kartais mes tiek ir socialiniuose tinkluose, tiek ir internete kuriam savo tos avatarus ir dažnai mes įsimylim tam tikrų žmonių avatarus. Ir kartais sudienom žmonės, kurie yra tiesiog žmonės. Paskui dar pagyvinom visą klipą su animacijos pagalba. Dėl to, kad vienam dublį labai jaučiasi tėkmė, bet kartais ir tai yra būna ta statika ir dinamika neišvien eina su muzika. Tai dėl to labai faina buvo, kad mes dar kitaip tą klipą padarėm, negu buvo pradžioj. Kai mes padarėm pirmą dublį, tiksliau jau gerą, aš atsimenu, kad buvo labai aukšta nata, nes visi peržiūrėjom ir paskui visi plojom ir buvo toks, įspūdingas dalykas, kad tas filmavimas yra, galėčiau pasakyti, net tokios kaip ir dirbtuvės, kurias ir tu filmuoji, bet kartu ir tu su komanda esi vienam tokiam tone, tai jo, buvo įspūdinga. Man patinka Sauliaus požiūris. Jisai sako, man taip atsimenu, sakė pačiai pradžioj. Žinai ką, dabar negalvokim, kaip tai reikės padaryti. Todėl, kad tai gali sustabdyti tavo fantaziją. Pirmiausia, sugalvokime, ką mes norim padaryti ir ką mes norim pasakyti. O tada kažkaip atrasim ir tuos kelius. Tai tai tie keliai ir buvo atrasti. Aš iškart pertrauksiu pilnais sakiniais. Tai aš norėjau šitą ir sakyti, jau pildžiau. Atpildai. Sorry, gerai. Pildžiau sakinį, ačiū Jums. Tai blooperis čia šitą įdėsim. Aš ne per daug švepluoju. Oi, iš tikrųjų, ten buvo daug reikalų. Mokėte? Atsakymas.